vakare atvažiavome į naują viešbutį, viešbutis Kalnuose. Tai koks gražuolis. Gyvos gėlės visur. Čia kokios ietis sukryžiuotos. Registratūra puikia. Su gyvom gėlėm. Tai kokie. Riteriai stovi. Ten irgi matosi gėlėm išpuošta viskas. Tadis baseinas viešbutyje. Štai koks puikus. Ir toks vaizdas. Štai taip atrodo viešbutis. Beveik naktį. Žmonės dar vakaroja, nors restoranai jau užsidaro. Važiavome į kitą viešbutį, viešbutis Kalnuose. Štai toks grožis. Aukščiukai, televizorius platus. Paveikslas. Yra balkonas didelis. Didžiulis veidrodis. Taip. Ir vonios kambarys. Dušo kabina. Tualetas. Nedidelis vonios kambariukas, bet visai kurkus.